Tęsdamas kelionę vyskupo Tonino Bello pėdomis, popiežius Pranciškus penktadienį taip pat aplankė pietų Italijos Apulijos regiono Molfetta miestą prie Adrijos jūros. Vyskupas Bello nuo 1982 metų iki mirties 93-aisiais buvo šios vyskupijos ganytojas. Šventasis tėvas aukojo mišias uosto krantinėje prie pat katedros. Šios dienos skaitiniai, sakė homilijoje popiežius Pranciškus, kalba apie du svarbiausius dalykus krikščionių gyvenime – duoną ir žodį. Ir mes, dalydamiesi vienybės ir taikos duona, esame pašaukti mylėti kiekvieną veidą, gydyti kiekvieną žaizdą, visada ir visur kurti taiką. Mes turime nediskutuoti dėl Jėzaus žodžių, bet juos skelbti, nešti žmonėms viltį. La vita cristiana va investita per Gesù e spessa per gli altri. Krikščioniškajame gyvenime turime viską sudėti į Jėzų ir viską išleisti kitiems žmonėms. Sutikę prisikėlusįjį, negalime atidėlioti. Turime eiti pirmin, nebodami abejonių ir problemų.